Europiečiai prieš COVID-19. Laida parengta bendratarbiaujant su Europos parlamento biuru Lietuvoje. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Praėjusią savaitę ES lyderiai po daugiau nei 4 valandų trukusių diskusijų nepasistumėjo link susitarimo, kaip turėtų atrodyti ES ekonomikos gaivinimo planas. Kiek anksčiau Europos komisija pandemijos nualintą ekonomiką gaivinti siūlė 750 milijardų eurų paramą. Ši suma ES valstybėms narėms būtų dalyjama mišriu būtų tiek dotacijomis, tiek paskolomis. Lietuva galėtų pretenduoti į daugiau nei 6 milijardus eurų. Ar ES ekonomikos gaivinimas sumažins regioninius skirtumus Lietuvoje? Šiandien to klausiu savo pašnekovų, o laidoje dalyvauja Europos parlamento narys Viktoras Uspaskichas. Sveiki. Sveiki. Ir SME Finance ekonomistas Aleksandras Izgorodinas. Sveiki. Sveiki. Pone Aleksandrai, kalbama, kad na, pandemijos sukilta krizė bus viena didžiausia ES istorija, nors kol kas dar negalima pamatuoti to ar ne. Kaip manot, ar taip ir bus? Sudėtingas klausimas. Iš esmės, jeigu mes pasižiūrėtume, na, kaip atrodė Europos ekonomika prieš šitą krizę, tai reikia suprasti vieną aspektą, kad Europos ekonomika krenta, bet krenta nuo labai aukštos bazės. Taip, Vokietijos ekonomika nukris 7%, bet ką man atrodo visi pamiršta, kad Vokietijos ekonomika buvo daugiau negu penktadaliu didesnė negu prieš pasaulio finansų krizę ir jinai krenta nuo paties piko. Tai tam tikra prasme, tie 7% jo atrodo pakankamai rimtai, bet iš kitos pusės, na, tai yra tiesiog elementariai statistika. Ir kitas aspektas, kas yra gerai Lietuvai, kaip rodo naujausios Eurostato apklausos, kas nuo krizės labiau nukentėjo paslaugos sektorius, bet ne pramonė. Tai yra gerai Lietuvai dėl dviejų aspektų, dėl to, kad Vokietijos ekonomika stovi ant pramonės. Ir tai reiškia, kad negali atsigauti greičiau negu visa eurozona ir dėl to, kad pati Lietuvos ekonomika stovi ant pramonės ir tai irgi reiškia, kad ir na, Lietuva gali pakankamai greitai nuo šitų nuosmukio atsigauti, ką realiai ir matom statistikoje, čia gal bus kitas klausimas, bet iš esmės pirmi čia naujausi makroekonominiai rodikliai, jie labai aiškiai rodo, kad mūsų ekonomika jau stabilizavosi. Pone Viktorai, Europos komisija ekonomikai gyventi pasiūlė 750 milijardų eurų. Kaip manote, ar tai tikslinga yra visoms kartu na, prisimti tokius įsipareigojimus, turint omeny, kad skolos gražinimas truks beveik 30 metų? Na, situacija tokia, kad niekad tu nepabėgsi. Nu, tai todėl, kad jeigu buvo nuspręsta dikai padalinti pinigus, o Europa visą nemaža, 27 šalis, tai tie pinigai ne tokie dideli. Vienas dalykas, nu kaip nedideli, aišku, dideli, nes tik vieną sezoną, finansinį sezoną yra nuo 2021 iki 2027, 1,1 trilijonas eurų yra visom šalims, o čia 750, aišku, didžiulį sumą lyginant su to, ką mes gaunam per visą finansavimą sezoną ateinantį ir taip toliau. Bet taip kaip nuspręsta buvo ir mes matom, kad tie pinigai pakankamai greitai ir pas mus, kurie yra tirpsta, jie nebus tokie dideliai. Vienintelį, ką reikia baimintis, kad tie pinigai negeneruoja ekonomikos iš tikrųjų. Negeneruoja ir jeigu tie pinigai dar bus išleidžiami prekiams iš trečiųjų šalių, ne Europos Sąjungos pagamintų prekį, tai yra bėda bus didesnis. Šiaip aš apie tai kalbu jau 15 metų ir Lietuvoje, ir Europos Sąjungoje per pirmą savo kadencijos vidurį, kada keliau šitą klausimą, kaip apsaugoti Europos Sąjungos rinką nuo tų šalių, nuo prekių iš tų šalių, kur nėra socialinių garantijų, nemokamos švietimo, medicinos, galų gale nėra tų demokratinių institutų, visą kitą, ekologinių programų. Tai pakankamai mums kainuoja visiems.
Pone Aleksandrai, na, jeigu bus vis dėlto susitarta dėl paramos, tai per 3-4 metus Lietuva gaus maždaug 6 milijardus eurų. Yra baiminamasi, kad, na, kaip ponas Viktoras sako, tai bus ne gaivinimo, o įsisavinimo planas. Kiek pagrįsta ta baimė yra? Na, man atrodo, kad galutinėme variante Lietuva tiek pinigų negaus, nes kokius aš dabar turiu paskaičiavimus, tai jie rodo, kad mes turėtume gauti beveik 7 milijardus eurų, 6,8, bet apie 2 milijardus eurų mes turėsime sumokėti tam, kad negelbėti kitom šalim. Tai realiai mūsų tas na, net benefit sudaro apie 5 milijardus eurų, truputėlį mažiau, kas realiai sudaro apie 9% Lietuvos BVP ir tas yra daug, nes jeigu žiūrėti tą net benefito dalį Lietuvos ir kitų Europos Sąjungos šalių, tai mes būsime ko gero kokia 8 ar 9 vietoje viso Europos Sąjungoje. O šiaip iš esmės, na, aš sakyčiau, kad tikrai gerai, kad tiek pinigų Lietuva gaus, klausimas tik tai, kaip efektyviai tie pinigai bus panaudoti, nes aš sutinku, kad yra tam tikra problema dėl europinių pinigų, kad ne visi tie pinigai realiai generuoja tiek pridėtinės vertės, kiek mes norėtume. Pone Viktorai, gal jūs turite receptą, na, kaip būtų galima efektyviai panaudoti šitas lėšas, kurias greičiausiai gausime? Iš tikrai turiu receptą, ne vieną kartą siūliau ir dabar džiaugiuosi, kad dauguma šalių pasaulyje pradeda apie tai galvoti. Pakankamai intensyviai pradeda galvoti Amerika, Japonija ir kitos rytų šalys praktiškai jau paskelbė savo verslininkam, kurie turėjo gamybą Kinijose ir panašiose šalyse, kad jie suteiks finansinį paskatinimą, kad jie gamybą perkeltų į savo šalį atgal. Vokietijos ministras kalba apie tai taip pat, kad reikia kuo daugiau gaminti vidaus vartojimo produktų patiems. Tai yra sveikintinas dalykas, apie tai aš kalbu ir Lietuvoje. Ar kitkai ir dabar Vokietija turi 29, beveik 30% savo BVP iš pramonės, pas mus tik 19, nepilnų. Tai mums šitoje vietoje labai reikia daug stengtis. Bet svarbiausia, man malonu, kad jau Europoje kalbama ir pakankamai garsiai, kad reikia pradėti saugoti savo rinką nuo iš tų trečių šalių, kur vat, nėra tų socialinių garantijų. Ir pajudėti reikalai. Tarp kitkai ir mano buvo už praeito pirmadienį pasiūlytas variantas, kad pradėti gaminti jau didžiąją dalį medicininių preparatų ir visą kitą Europos Sąjungos viduje ir mano pataisė buvo pritarta, balsavimą bus Liepos mėnesį už ją ir tai yra irgi džiugina. Pone Aleksandrai, kaip jūs manote, ar tai, ką siūlo Viktoras, kad gamybos perkelimas į savo šalį, ar tai iš tikrųjų būtų na, ta priemonė, kuri padėtų atsigauti greičiau? Lietuvai tai būtų labai naudingas aspektas dėl kelių niuansų. Visų pirma, kad mūsų ekonomika jau dabar stovi ant pramonės sektoriaus, kuris generuoja apie 22% nuo BVP ir mūsų pramonė iš esmės gamina, na, teikia kontraktinės gamybos paslaugos europiečiams. Tai iš esmės, teoriškai žiūrint, jeigu, na, į Vokietiją arba į kitą šalis grįžta gamyba, tai yra, na, labai gera naujiena Lietuvai, nes elementariai mes gausime daugiau kontraktinės gamybos užsakymą, taip kad šitas aspektas yra tikrai labai svarbus ir aš manau, kad ilgalaikė perspektyvoje taip ir bus. Tik tai ką reikia suprasti, kad pramonės ir visos gamybos iškelimas iš Kinijos tai nėra vienerių metų projektas, nes tai nėra paslaugų centras, kur gali na, susikrauti kompiuterius ir greitai išvažiuoti. Čia mes kalbame apie gamybos perkelimą, tam reikės tikrai nemažai finansavimo, tam reikės tikrai nemažai infrastruktūros, bet ilgalaikė perspektyvoje žinoma, kad Lietuvai tai bus teigiamas aspektas, nes mūsų ekonomika stovi ant pramonės ir ant eksporto. Na, finansavimo, kaip žinia, bus greičiausiai. Kaip jūs manot, kaip dar galim būtų efektyviai tas lėšas panaudoti? Iš esmės, manyčiau vieną labai paprastą sprendimą. Tuos pinigus reikia pririšti prie Europos komisijos rekomendacijų kiekvienai Europos Sąjungos valstybė. Tai yra reguliariai Europos komisija teikia rekomendacijas, kur šalis turėtų na, sustiprinti ir parodyti papildomą dėmesį.
įmonė, tai Lietuva irgi turi tokios rekomendacijos. Aš manau, kad tos pinigus reikia labai rimtai pririšti prie tų rekomendacijų tam, kad jie būtų panaudoti pagal paskirtį ir kad, na, pagaliau tos struktūrinės problemos, kur turi Lietuva ir kitos šalys, jos, na, būtų daugiau mažiau išspręstos. Pone Viktorai, kaip manote, ar šitas lėšas, na, galima bus kažkaip panaudoti tiems regioniniams skirtumams sumažinti? Kaip žinia, Vilniaus regionas išsivystymas yra kelis kartus didesnis nei kitų miestų. Ar įmanoma šitą problemą išspręsti su europiniais pinigais? Kad įmanoma, tai tikrai. Ar bandys tai daryti valdžia, sunku pasakyti, to labiau mes ant rinkimų slenksčių dabar stovim, pažiūrėsim, kas ateis ir sukurs, suformuos valdančiąją daugumą. Mūsų programoje tikrai yra rimta dėmesį skirti regionams. Tikrai mes turim sukurti ypatingas geresnės sąlygas regionuose, kad investicija ten atsipirktų greičiau, negu atsipirktų didžiose miestuose, kad būtų sukurtas sąlygas gyvenimo arba įsigijimus būstų ir visi kiti specialistai, kad būtų ten patogiau ekologiškiau gyventi taip pat. Programai pas mus yra, taip pat pas mus programai yra jau sukurtas projektas, įstatymų projektas, kad suteikti savivaldybės administracijoms, kooperuoti su verslu, kurti objektus ir būtent apie šitos objektus kalbų, kurie eksportuos ir konkuruos vidaus rinkai su importu, jiems suteikti galimybę didesnį finansavimą, didesnį paskalos limitą savivaldybei, kad būtent kurti tokius projektus, juos paleidžiant atiduoti verslą administruoti su galimybė išpirkti iš pilnų. Tai vat pas mus yra tokia rimta programa, jeigu tai pasinaudotų, nesvarbu, kas ateis į valdžią, tikrai situacija regionuose pagerės. Pone Aleksandrai, na, kaip žinia, artėja rinkimai, tų pažadų tikriausiai bus labai daug, kas susijęs su regionais ir skirtumo mažinimu taip pat, bet kaip mes galim pasinaudoti tais, na, pinigais, kurios greičiausiai gausim tą paramą, būtent šitai problemai spręsti? Na, aš manau, kad čia yra du aspektai. Pirmas aspektas tam, kad pritraukti pinigus ir verslą į regionus. Regionai turi turėti labai tinkamą verslo aplinką. Tas taip pat, na, svarbus tokie aspektai, kaip tarkime, darbo santykių lankstumas, mokesčių biurokratija ir taip toliau. Tai yra visiškai nesusiję su europiniais pinigais, bet tai yra labai kritiniai verslo aplinkos elementai. O iš esmės, norėdami pritraukti, na, verslą į regionus, turime turėti tam tikras bazės. Taip, pavyzdžiui, kur aš matau Lietuvos privalumą, tarkime, lyginant su kitom šalim. Mes turime pakankamai gerą laisvų ekonominių zonų bazę ir ne visos tos laisvos ekonominių zonos yra užpildytos, tai, na, teoriškai žiūrint, panaudojant europinius pinigus, būtų galima pritraukti gamybą į laisvas ekonominės zonas, nes gamyba ir taip yra Lietuvoje didžiausias privataus sektoriaus darbdavys ir aš manau, kad tai duotų pakankamai didelį impulsą, na, ir visiems regionams, nes aš labai skeptiškai ir žiūrėčiau, tarkime, į paslaugų centrų pritraukimą į regioną. Čia visgi yra labiau, na, Vilniaus korto, o regionuose turi būti labiau išvystyta pramonė. Tai jeigu tinkamai naudosime europinius pinigus, tarkime, tų pačių laisvų ekonominių zonų, infrastruktūrų stiprinimui ir valstybės tinkamą pozicionavimą, aš manau, kad šansų tikrai turime. Pone Viktorai, gal galėtumėte įvardinti, na, kokias pagrindinės iki šiol Lietuva padarė klaidas skirstydama ES paramą ir ko galima mes pasimokyti iš tų klaidų? Na, jeigu kalbėti apie vat, šitą laikotarpį karantino metu, tai praktiškai jie buvo panaudoti pilnai išlaidavimai, tikėdamasi, kad, na, padidės kokią apyvarką ir visą kitą, bet nebuvo žiūrima jos praleisti per lietuviškos kilmės produkcijas. Tai yra klaida. Ir didžiulį klaidą. Vienas dalykas, kitas dalykas, visą laiką krizės metu reikia išnaudoti savo pliusam. Krizės metu visą laiką reikia investuoti. Investuoti į verslą aplinką. Nesvarbu, tai regionai ar ne regionai, bet kur. Lietuva nedidelė. Reikia investuoti į verslą aplinką. Jeigu tu būtų investuoti į verslą aplinką, tai graža su laiku ilgalaikiu perspektyvai būtų daug didesnė. Bet šitoje vietoje tikrai reikia eiti per šitą dalyką. Galų gale. Reikia visą laiką dalinti pinigus tiesiog į rankas. Paimk sumažinti visus mokesčius, didžiąją dalį, kad mūsų produktas būtų
pigesnis negu importinis, kuris važiuoja į mūsų rinką, ir tada iš karto pagyvės ir mūsų, mūsų pramonė, mūsų perdirbamoje pramonė, maistą lengvoje pramonė. Tai vat šitoje vietoje padarytas klaidas nemažas. Nu, iš klaidų reikia mokytis, daug dėvė, kad tu būtų pasimokyta. Na taip, pone Aleksandrai, kaip žinia, dar na, nėra to bendro susitarimo, kaip bus gaivinama ekonomika, ir ES šalis nesutarė būtent dėl tų kriterijų, kaip skirstomas bus subsidijos valstybėms. Komisija siūlo skirstyti pagal gyventojų skaičių, BVP vienam gyventojui ir vidutinį nedarbą 2015-2019 metais. Kritikas ir tarp jų ir Lietuva sako, kad na, tai per seni duomenis. Kaip jums atrodo, kaip galim būti kokiais kriterijais pasiekti? Aš sutinku visiškai, kad čia yra tam tikra rizika ir aš manau, kad dar tos žaidimo taisyklės gali pasikeisti, nes kiek aš žiūrėjau tos skaičiukus, tai taip, problema yra tame, kad tarkime Lietuva turėtų gauti, jeigu žiūrėti santykius su BVP, mes turėtume gauti pagal šios skaičiavimus daugiau pinigų negu Italija ir Ispanija, nors tarkime Lietuvos ekonomika jau realiai stabilizavosi ir atsigavo, Italijos ir Ispanijos ekonomikos stipriai kris, nes ten labai yra stiprus paslaugų aspektas. Iš tikrųjų, sunku pasakyti, kaip bus pakeistos tos žaidimo taisyklės, bet aš matau tam tikrą, na, nežinau, riziką, kad galbūt šiek tiek tos, na, sąlygos bus pakoreguotos, nes dabar iš tiesų didelę dalį to benefitų susirenka Balkanų šalis, na, ir, sakykime, šalis aplink Baltijos jūros regioną, o ne tos šalis, kurios realiai labiausiai nukentėjo nuo krizės, tai iš esmės kriterijai yra pakankamai teisingi, bet aš manau, kad čia turėtų būti dar, na, ir vienas proporcingumo principas, tiesiog pasižiūrėti, kiek realiai šis metais nukris visos ekonomikos ir, na, šiek tiek galbūt patininguoti tą pasiskirstumą, kas tikrai nėra sudėtinga. Pone Viktorai, nemažai yra kalbama, kad na, turėtų būti būtinybė gauti tiesioginius ES sukurti tokius šaltinius, apmokestinant technologinių milžinės, bankų transakcijas, plastiką ir taip toliau. Kaip vertinat, ar tai realu susitarti dėl tokių pajamų šaltinių? Na, tai nesvarbu, tai yra finansinė paslauga arba prekybos tinklai, tai yra vis tiek yra paslauga, tai nėra pramonė. Ir tai galėtų būti. Ir čia nieko nuostabaus nėra, reguliuoti reikia, todėl kad, nu, paprastas dalykas. Tai pas mus, vat, Lietuvoje pakankamai nesubalansuoti šitie veiksmai. Jeigu pas mus verslas kažkokį tą gamybą daro firminį parduotuvį už Lietuvos ribų, už Lietuvos sienas, ir tas produktas pagamintas Lietuvoje atpiksta 20-30%, tai valdžia turi savo užduoti klausimą, kodėl taip vyksta. Tai yra atsakymas, signalas valdžia, nesubalansuota mažmeninė rinka, nesubalansuota finansų rinka, nesubalansuota visą mokesčių sistemą. Jeigu išvažiuoja pagamintas produktas, išvažiuoja į kitą šalį, tam papigesnį 30%. O šitą vietą reikia stipriai žiūrėti. Tarkit, kad dar nepaminėjau, mes svarstėm 17 dieną dėl paramą ūkininkam. Kiekvienam ūkininkam yra numatytas yra po 5000 eurų pagalba šios pandemijos atveju ir mažoms ir vidutinėms įmonėms po 50000 eurų. Ir šiaip net nenumatyta suma, reiškia, patenkins beveik visas tos poreikis, aišku, nu, kaip komisija sako, mokėjimais atsižvelgti biudžetą, asignavimus ir turimas lėšas. Bet kol kas nėra pati suma, ne vienai šalia ribojama, todėl mūsų ūkininkai turi pasistengti kuo greičiau, jeigu jiems reikalinga tą paramą kreiptis. Aš dar vis dėlto, Aleksandrai, norėčiau sugrįžti tuo pačiu klausimu, ar ne? Ar vis dėlto reikėtų turėti Europos Sąjungai savo pajamų, kad kiekvieną kartą nereikėtų stumdytis ir muštis dėl tos paramos? Aš manau, kad ne. Tarkime, kalbant apie bankų mokestį, tai problema yra elementari. Kuo daugiau mes turėsime, kuo didesnį banko apmokestinimą, tuo didesnė tikimybė, kad na, labai didelė dalis tų mokesčių kaštų bus tiesiog permesta ant vartotojų ir realiai arba didės bankų palūkanos, arba didės tie patys bankų įkainiai. Šiaip iš esmės Europos Sąjunga ir Eurozona, tame tarp ir Lietuva, šiuo metu finansų rinkose skolinasi na, visiškai nemokamai. Tai aš trumpu laikotarpiu tikrai nematyčiau jokių problemų
šiek tiek labiau pasiskolinti, nes na, tos fundamentalios problemos tikrai nėra. Bendrai paėmus eurozonos skolos santykius su BVP nėra toks didelis. Tai nežinau, aš sakyčiau, kad tos bendros taisyklės dėl IT mokesčių, na, procesas užtruks tiesiog per ilgai, o dabartinė krizė reikia spręsti pakankamai ir girti. Tai aš sakyčiau, kad tai yra ne šios krizės tema, bet tai yra labiau ekonomikos atsigavimo ir augimo tema, bet iki tol, kol atsigaus Europos ekonomika, dar reikia truputėlį palaukti. Pone Viktorai, pabaigai trumpai, na, tikėtina, kad įvyks tas geriausias scenarijus, šalims pagaliau pavyks susitarti ir Lietuva gaus, na, tikėkime, daugiau nei 6 milijardus eurų. Kaip manote, ar tokiu atveju na, reikėtų kažkokios naujos institucijos, kuri kuruotų šitą paramą, ar mes turim pakankamai institucijų, kurios galėtų susitvarkyti su tokia didelė suma? Ne, reikia privesti efektyviai veikti tos institucijos, kurios yra pakankamai pas mūsų institucijų pajėgumų ir taip toliau. Tik reikia šitiek viršuje protų duoti, sudėti akcentus, kur tai būtų naudojama, kur efektyviai būtų naudojama ir taip toliau. Tai yra labai svarbu šitas momentas. Šiaip pas mūsų pajėgumų pakankamai užtenka. Na ir tie pinigai, jie ne iš karto ateit. Tie 6,2 milijardų ten dalys iš jų kredito, dalys jų asignavimo. Ir taip toliau, tie, jie palaipsniui irgi bus duodami, taip sakant, kovojant su tą pasiekmė krizės ir visą kitą. Pane Aleksandrai, užbaikim jumis, ar ne? Kaip jūs prognozuojat, na, kaip ta ekonomika kils ir leisis, kokia bus ekonomikos raidos, koks scenarijus, ta U raidė ar V raidė? Da, mes prognozuojame, kad šiais metais ekonomika nukris maždaug 8%. Jeigu labai trumpai, tai antrą ketvirtį mes turėsime tai didžiausią nuosmukį, kuris sieks apie 10%. Trečią ir ketvirtą ketvirtį po truputėlį reikalai pradės gerėti. Jie ir dabar jau pradėjo gerėti, nes elektros suvartojimo duomenys, darbo rinkos skaičiukai, jie labai aiškiai rodo, kad pikinis nuosmukio periodas jau yra išgyventas. Aišku, matau, kad na, yra iš esmės fundamentaliai žiūrint dvi problemos. Tai yra vartotojų lūkesčių pakankamai didelis nuosmukis, nes žmonės ir Lietuvoje, ir Europos Sąjungų šiuo metu dėl neapibrištumo bijo vartoti ne pirmo būtinumo prekes, tai gali būti fundamentali problema, kuri ir lems tą netolygų atsigavimą. Ir aišku, teoriškai žiūrint antroji banga. Ir tai iš esmės yra susijęs su pirma problema, su vartotojų lūkesčiais, nes tol, kol žmonės nematys kažkokio tai konkretumo ir apibrištumo dėl antros bangos, tol tikėtina žmonės ir Lietuvoje, ir Europoje bus labai atsargus ir ta problemėlė kaip ir yra, nes tarkime balandžio mėnesį visoje eurozonoje ne pirmo būtinumo prekių vartojimas nukrito 34%. Tai žmonės fokusuojasi į pirmo būtinumo prekių vartojimą, dėl to vidaus rinka Europoje, nepaisant to, kad yra labai geri darbo rinkos rodikliai, vidaus rinka yra pakankamai silpna. Na, tikėkime geriausio scenarijaus. Ačiū Jums už pokalbį. Šiandien laidoje Europiečiai prieš COVID-19 kalbėjome apie Europos Sąjungos ekonomikos gaivinimo planą. Savo pašnekovų klausiau, kaip Lietuva turėtų geriausiai pasinaudoti atsiversinčiamis finansinėmis galimybėmis. O laidoje dalyvavo Europos parlamento narys Viktoras Uspaskichas ir SME Finance ekonomistas Aleksandras Izgorodinas. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Europiečiai prieš COVID-19. Laida parengta bendratarbiaujant su Europos parlamento biuru Lietuvoje.